Nu, iš švilpojančios varlės kempingo niekas neatėjo čia manęs išvaryti. Nors gal čia net ne jų ir teritorija. Jau debesuotas Zelandijos. Medis nenuvirto. Vėjukas kyla. Valgom šiandien vakumą. Reikia damušti. Iški energijos. Omega 3. Iški prasivaliau tašiuką. Nes čia buvau sausainių pritrupėję. Ten ant dugno. Grandinės lubrikantas. Šiaip dar užtenka. Nusipirkau Lietuvoje vieną buteliuką. Tai dar grandinė tik kas kelias dienas reikia patepti, kol kas laikosi. O, infocentras. Geras. Būdelė. Apie augmeniją ir vietinę fauną. Infocentras. Fainai, vis tiek pastatė va tokią būdelę žmonėm paskaityt, kad vėjas nenuplėštų. Nes jo, čia vėjai. Siubuoja. Ten tolumoje panašu, kad bus lietaus. Būt nepraslysiu. Visur iškirsta. Išpjauto. Jo, čia tokia miškinga teritorija, tai daug to ekskavatorių. Pjauna kasą, tvarko. Nu, po kelių metų turbūt užsadins, kaip ir visur kitur. Nestiprus lietus, bet tokia dulksna. Ir panašu, kad čia jinai dar biškį užstrigo. Prošvaisčių nelabai. Tuo privažiuosi Niagaros krioklį. Iš tiesų taip ir vadinasi Niagara. Ir iš tiesų ten yra krioklys, tik tai jis biškį mažesnis. Nežinau, kaip arti kelių jisai bus, bet pat ir gyvenvietė Niagara vadinasi. Gal kažkiek giedrinasi, gal. Nes ta kryptimi tiesi vandenynas. Dabar čia pripavažiavau Niagara Falls man į kairę. Čia nice. Varom pasižiūrėsim. Čia toksai papildomas lankytinas taškas, kuris nebuvo įtrauktas, bet jeigu jau pakeliui, pasižiūrim, dabar biškį palinojo, tai gal suaktyvėjo su krioklys pats. Tiltas turi limitus, matau. Nu, kaip nors atlaikys mano dviratuką. O, čia kaip indienai, lyg apsigintų tvorelį. Dieną, ne? Niagara Falls, New Zealand. Kažkaip čia, man atrodo, susinešė biškį. Čia matosi medelių. Yra. Jo, tai kaip istorija teigia. Vietinis, kaip pamatė juos šitą kriokliuką. Gal tuo metu biškį kitaip atrodė. Tai jisai buvo matęs Amerikoje Niagaros krioklį, kurį ir man pavyko pamatyti, kai buvau Kanadoj. Ir čia ta humoro formų pavadino mažieji Niagaros kriokliai. Ir taip ir liko pavadinimas iš tiesų. Tu važiavau čia vietinę kavinukę, kuri irgi vadinasi Niagara Falls. Tai montuosiu vlogą, buvo jau saulutį išlindus ir dabar jau vėl lyja, žodžiu. Ir pasirodo, čia jis dirba lietuvaitė. Jo, tai atėjo pašnekėti. Tai paskui pasakas jos istoriją, nes crazy, žiauriai.
nenorėjau tiesiog į kamerą laikyti įbedęs ją į veidą, tai tiesiog pasišnekėjom, čia nes atėjom. Ir toliau nuėjo darbuotis, tai... Taip labai nustebino, tiesiog. Tokiam atokiam kaimelį, vat ir čia mes lietuvių gali sutikti. Na ką, ačiū labai, Lina. Sėkmės jums, dėkui labai. Už ką? Tai už sriubytę ir už kompaniją. Užtiktinai vandenį turi? Ai, šiaip jo, į pabaigą tada gal pasipildysiu šiame, su to tada einu atsinešiu. Dėkui. Ačiū. O. Ačiū labai. Dėkui. Laimingo kelio. Jo, dėkui. Visa. Iki. Žodžiu, atsisėdau toje kavinukėj ir prie barmenas sako, tu iš Kolumbijos ar Lietuvos, nes sako vėliava panaši. Sakau, iš Lietuvos, a, sako, geras čia pas mus, dirba irgi lietuvaitė, tai sako, ateis pasilavinti, o geras, sako. Ir kažkaip man taip automatiškai, nu, galvoju, lietuvaitė, nu, tai su work holiday visa, kuri metam galioja ir ją gali pasinaudoti tik tais žmonės iki 30 savo amžiaus, tai jau vyresni tokios darbo vizos ir atostogų negali gauti, gali tik tais turistinė viza. Tai kažkaip taip ir tikėjus, kad bus panašaus mano amžiaus. Ir žiūriu, ateina Lina, tokia, ta prasme, jau ne mano amžiaus. O sakau, geras, kaip čia nais Zelandija, kaip ką. Tai sakė, prieš 15 metų jinai atvažiavo į Zelandiją su dviračiu. Kosmosas. Tai palauk, kad nusileisiu nuo kalno, kad nežūt. Žodžiu, prieš 15 metų Lina gyveno su vyru Vokietijoje. Sako, turėjom gerus darbus, tiek jisai, tiek aš. Bet sako, žiauri užkniso gyventi jau tenais ir norėjom kažką keisti. Tai sakė, metėm abudu darbus ir sako, reikia keliauti. Nu tai jinai sako, kuom dviračiais, pigiausia. Ir jie pravažiavo visą Europą, visą Aziją. Davažiavo dviračiais iki Indonezijos. Iš Indonezijos su jachta susirado kažkokį kapitoną. Iš Indonezijos, prasme, iš Indonezijos su jachta ir savo taip pat dviračiais atkeliavo iki Australijos. Australijoje dar pramynė ir jau iš Australijos niekam nerado jokio laivo plaukti iki Zelandijos, tai jau skrido į Christchurch'ą, čia na, į Zelandijoje. Tai visa šita jų kelionė, sakė, truko 6 metus. Bet tai nebuvo vien non-stop minimas, sako, galima ir greičiau praminti. Bet jie turėjo darbo, nu, pasitaupyti papildomai pinigų, tai dirbo Kinijoje ir dirbo Australijoje. Ir jo, kartu su savo vyru vokiečiu atkeliavo į Zelandiją ir pradėjo čia gyventi.
Bet sakė, vyras čionai Zelandijoje žuvo. Ir jinai dabar va, čia savo gyvena. Restoranėlį kavinukį dirba. Sako, gyvenu mažam namukį. Sako, kažkaip visiškai ramu. Prarasi darbą, susirasi kitą. Savo čia ramiai dirbu. Viskom patenkinta. Taip matosi atsipalaidavęs žmogus. Labai labai mažai tokių žmonių, tai sako, kas buvo gal sunkiausia, kas ir yra sunkiausia turbūt mesti viską ir pradėti kažką naujo, nes sako, turėjom abudu su vyru gerus darbus, bet tiesiog metė tos abu darbus ir va pasileidė tokį nuotykį. Tai jo, sako, sunkiausia yra mesti tavo patogų gyvenimo burbulą ir kažką naujo pradėti. Bet tokia visiškai matosi kitoks žmogus. Labai mažai tokių sutinku. Matos, kad mėgojas gyvenimu ir myli gyvenimą. Tai aš porą arbatėlį užsisakiau, porą pyragaičių ir dar jinai man paskui paklausė, ką noriu valgyti, tai pagamino dar sriubos. Tai žodžiu, pasiūlė, aišku, apsistot kažkur šalia jos, ar dušo, ar tualetų panaudot, sakau, dar žinokit, dar anksti, kai 6 minčių, tai negaliu dar stot. Nu jo, sako, suprantu, pati kaip 6 metus atkeliavus dviračiu, tai jinai puikiai supranta dviratininkų gyvenimo būdą. Klausinai paskui, ar važiuosiu į slow point. Sakau, nežinau, nelabai pasižymėjęs. Tai pasirodo, slow point yra pats piečiausias taškas šitos pietinės salos. Bluffas miestelis, kur aš važiuosiu, jisai skaitas kaip piečiausias miestelis. Bet vis tiek yra truputį šiauriau negu šitas pointas. Tai užsuksiu ir čianais. Bet dabar pradžiu važiuoju tokį mišką, kur irgi pažymėta kaip tokia lankytina vieta. Čia vieną tokį kempingėlį privažiuojau. Bet čia šiaip pasidairyt. Kaip čia atrodo. Wow. Geras. Stiprus vandenynas. Šitas įdomu. Tumutoka Living Forest. Na, pagal aprašymą panašu, kad pasinersime į jūros periodo pasaulio mišką. Kaip skaitosi, vienas turbūt gal net miškas pasaulyje, kuris yra prie pat suakmenėjusio miško, kuris buvo periodo laiko ir čionais lakstė dinozaurai. Ten ir keliaukime. Vienas 865 čia sakė, parašyta buvo, kad buvo įsikūrus lentpjūvė, kuri iš viso iš tos medienos pagamino 304 km medienos ir buvo labai daug du nedinę pastatytą namų iš jų. Iki 29 čia buvo realiai galvijai, avys, o paskui jau viską padarė kaip rezervatą ir
Dabar šitas miškas labai prižiūrimas ir tikimasi, kad ateityje čionais vėl galės grįžti pingvinai perėti ir išsaugoti. Dviratį čia palieku. Liamo, žiauriai geras miškelis. Ant tiek toksai, grinai, jūros periodo parkas. Tie paparčiai, medžiai. Super, galėčiau vaikščioti ir vaikščioti tokia. Gaila, kad Lietuvo tokių miškų neturim. Tokių. Jo. Tokie autentiški, autentiški tikrai. Verta buvo iki šiandien važiuoti. To pakraščio. Nes tiesiog, kai dar skaitinėjau visokius formus, straipsnius, ką verta Zelandijai nuveikti ir pamatyti ir vat buvo vienas šitas iš punktų Living Forest. Pasižiūrėjau, toksai atrodo tikrai aš kaip dinozauro ir jūros to periodo parko man įdomu tie dalykai, tas laikotarpis. Žiūriu irgi panašus vaizdai. Tai galvoju, kodėlgi ne, kodėlgi neprasukus. Jeigu jau sugebėjau atsibelsti į Zelandiją ir čia minti dviračiu, tai jau gal patirinėjom tą šalį truputį plačiau, įdomiau. Tas fainai ir ta kelis su visas padarytas pilnai plokščias toksai, lygus. Kaip ir rašė, galima pilnai ir negalėsim pravažiuoti. Ir turbūt visai laiko šiandien atvykau. Rudens galas, turistų nėra. Nes kaip ta lietuvaitė Lina sakė, jo, vasara tai čia normaliai žmonių, bet vat šio laikotarpiu nelabai. Šalčių tokių nėra, kad paparčiai numirtų, tai visus metus ir auga. Čia kaip rašo šitie paparčiai labai lietai augantis medžiai. Iki 7 metrų užauga ir kamienas turi pakankamai
tokį medinį pagrindą centras. Ir dėl savo štų lapų labai greitai lengvai užsisėja teritoriją visą jais. Bet tokia sukuria gerą egzotiką. Gerulį paparčiai. Na štai, pabaigėlė. Šiaip 10 balų. Jeigu kažkas keliausit pro pietinę salą pačioj, tai neprasukit iki Tumuntoka Living Forest. Labai gerai galvo prapūst, pasivaikščiot, pamedituot. Nu, aš judu toliau link piečiausio taško dabar. Nu ką, atvažiavom pasaulio kraštą. Vėjas tai daužo. Čia matau pėstute vieni eina, 20 minučių rašo. Aš tai manau dviračiu važiuoju, kad nesudegint tų minučių dar šviesos. Ir kažkiek dar pamatysiu šviesą, tai varau dviratuku. Rašo kelias purvinas ir molėtas, tai reik lengvai bėgiais varyti. Ir pats klifas ant pabaigos nėra aptvertas, tai sako, ten parašyta atsargiai, turėkite net gelbėjimo slėmenį dėl viso pikto. Crazy. Būtų gerai čia nenusiverst. Ai. Geras.
kosmosas. Gamta. Neriboto galingumo. Tolumoj debesis tokia vientisa juosta. Dabar jeigu taip brėžtume tiesią liniją, tai būtų kelias tiesiai į Antarktidą. Ir čia yra artimiausias kelias. Kosmosas. Wow. Labai verta buvo čia atlėkti. Labai verta. Super. 6 vakaro. Reikia keliauti iš čia. Prieš vėjuką truputį. Bet ant to skardžio ten žiūzo. Nes laikytis nereikia, pasviręs į priekį ir vėjas tave laiko. Wow. Visas dviratis kalatoja. Eina savo. Na ir štai. Vėl į parkingą. Ne, patirtis tai tikrai žiauriai gera. Labai. Turbūt, jei ne tas vėjas, tai tokio efekto nebūtų. O tas vėjas, tai tokia emocija sukuria. Fuh. Dabar tikrai galvos, kur miegot. O, avelės. Ką jūs čia veikiat? Ką? Ką čia veikiat? Sutrikdė teismą? Gerai. Jau žvaigždės visos išlindo. Gal laikas kažkur stot. Na, kadangi čia... O, matau ženklą. Kadangi norėjau sakyti, čia per naktį dvi mašinos pravažiuoja, tai galiu ir prie kelio mėgoti, prie tų vartelių į laukus, nebūtų problema, bet aš lygiu link Fort Rouso. Nu, galiausiai myniau prie kelio ir žiūriu daržinė. Gal netrodo labai jaukiai, bet čia ūkininkėlis tik tais šieną laiko. Keletą ritinukų ir viskas. O visa teritorija tokia pusiau žolė, pusiau akmenukai, tai radau tokį plotelį, kad visai ne ant žvyro statyti palapinę. Ir viskas, ramiai, prie šienuko. Galvau gal po to stogeliu statyti palapinę, bet ai, nelabai ten tokio daug švaraus ploto. Ir vėjukas biškičiau aprimo. Gal ir šiaip į vakarą truputį aprimo vėjas, bet šiaip jo, daužė šiandien visą dieną. Bet smagi dienelė. Nu, dar atsimenu, kai čia susitikau tada prieš mėnesį ir kiek čia tuos porelį ispanų. Ir kai rodžiau va šitą žemėlapio dalį, ne verta, čia šalta, nėra ką pamatyti. Šalta, neverta. Ką aš žinau dabar, va, palapiniai 9 laipsniai, nu aišku, krenta ta temperatūra. Dar turbūt kelis laipsnius pakris, bet, nu, to prasme, trečias mėnesis rudens šiandien Zelandijoje ir 9 laipsnių, tai nemanau, kad čia kažkokia tragedija. Bet aišku, turbūt ispanams viskas, kas žemiau 20 laipsnių, yra šalta. Tai gerai, kad nepaklausiau jau. Nes šiaip tik kaip tik man šitos kalvelės tokios žalsvos. Žalios, tas kiškiušulys, tokia vėl kitokia truputį aplinka, tai ką aš žinau, tas miškas, nu verta pamatyti tikrai. Iki blofo pažiūrėjau, 8-5 maždaug kilometrai,
Tai reikia ir to suspėt. Tada keltukas į Stewart Island. Nežinau, ar suspėsiu. Gali būt, kad ir atminsiu. O išplauksiu po ryt ryte. Nes kiek mačiau, tik tais du plaukimai būna ryte ir per pietus. Tai, nu, kaip gausis, taip. Bet jau rytoj turiu pasiekti būtinai bluffą. Ir dėl įdomumo dėlės žiūrėjau, ar čia na, šitam piečiausiam taške, kur buvau, ar ir buvo mano asmeninis taškas arčiausiai Antarktidos, ar dar buvau kažkada. Bet pasižiūrėjau, kad Čilėje, aš kai buvau prie O'Higginso miestelė tokio, ir tenais haikino, buvo mano pirmasis toksai haikas. Tai ta vieta yra arčiau Antarktidos, negu aš tenais buvau, tai visgi ne. Ne. Galvau, gal bus tai arčiausias taškas, kiek esu priartėjęs prie Antarktidos, bet visgi ne. Tas momentas buvo Čilėj. Jo, eisiu miego turbūt, pavalgiau, reikia palisėt, tas vėjas kaip ir fainai ant to iškišaro, bet vis tiek paskui jau taip į vakarą pradeda daužyt nuovargis. Jo, šiaip faina dienelė, kad dažniau tokių būtų, nu bet ne visada taip gaunas. Tai žodžiu, iki rytojus, bičiuliai. Iki.